Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus iš Šventosios Dvasios. Amen. Ramybė Jums. Amen. Nušvito mums brangi diena. Eikite čionai visos tautos, pagarbinkite viešpatį, nes didi šviesa nužengė į žemę. Ar gyvenam Kalėdų šviesoje, Kalėdų nuotaikoje, visi baigėsi Kalėdų laikas, prašydami, kad viešpas mus maitintų, stiprintų kasdieną, mūsų kasdienos darbams, mūsų kasdienos vargams ir kovai ir pastangoms. Prašykim, kad viešpats lydėtų mūsų gyvenimą, ten, kur esam įvairiai suvaržyta, bet ir įvairių galimybių teikinti, nes pas viešpatį visuomet turim galimybę kreiptis tiesiog. Taikos karaliau, viešpatie pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Šviesą spindinti tamsybėse, Kristau pasigailėk. Kristau pasigailėk. Naujojo žmogaus paveikslė, viešpatie pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Ta pasigailė mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, ten nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Amen. Melskimės. Savo didybės spindesio apšviesk viešpatie mūsų širdis ir per šio pasaulio sutemas nuvesk į amžinosios šviesos tėvynę. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Iš Šventojo apaštalo Jono pirmojo laiško. Mylimieji, mylėkime vieni kitus, nes meilė yra iš Dievo. Kiekvienas, kuris myli, yra gimęs iš Dievo ir pažįsta Dievą. Kas nemyli, tas nepažino Dievo, nes Dievas yra meilė. O Dievo meilė pasireiškia mums tuo, jog Dievas atsiuntė savo į pasaulį savo viengimį sūnų, kad mes gyventume per jį. Meilė – tai ne tai, jog mes pamilome Dievą, bet kad Jis mus pamilo ir atsiuntė savo sūnų kaip permaldavimą už mūsų nuodėmes. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Visos žemės tautos tave garbins viešpatie. Visos žemės tautos tave garbins viešpatie. O Dieve savo išmintį duoti valdovui, tam sūnui karaliaus įdiek teisingumą, kad jis valdytų savo tautą kaip dera, būtų teisingas tavo vargdieniams. Visos žemės tautos tave garbins viešpatie. Ramybė ateis mūsų šaliai kalnuotai, teisybė mūsų kalneliams. Jūs globos dorus pažemintus žmonės, bet turčius jis gelbės savuosius. Visos žemės tautos tave garbins viešpatie. Klestės jo dienomis teisingumas, gražiausia ramybė, kol švies padangiai mėnulis. Jis viešpataus nuo jūros lyg jūros, nuo upės lyg žemės kritulio krašto. Visos žemės tautos tave garbins viešpatie. Aleliuja. Aleliuja. Viešpats mane pasiuntė nešti gerosios naujienos vargdieniams, skelbti belaisvėms išvadavimo. Aleliuja. Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Apie tau viešpatį. Jėzus pamatė didžiulį minę ir jam pagailo žmonių, nes jie buvo tarsi avis be piemens. Ir jis pradėjo juos ilgai mokyti. Dienai baigiantis prisertino prie jo mokiniai ir prašė, ši vieta tuščia ir jau vėlyvas laikas.
Paleisk juos, kad pasklidę po aplinkinius vienkėmius bei kaimus, jie nusipirktų valgyti. Bet jie sustarė, tai jūs duokite jiems valgyti. Mokiniai tada teiraujasi, gal mums eiti? Jis sako, o kiek turite duonos, nueikite ir pažiūrėkite. Patikrinę jie atsako, 5 kepaliukus ir 2 žuvis. Tuomet jis įsakė susodinti žmonės būriais ant žalios vėjos ir tie susėdo būriais po būrio, prie būrio, po 100 ir po 50 žmonių. Jėzus paėmė 5 kepaliukus duonos ir 2 žuvis, pažvelgė į dangų, sukalbėjo laiminimo maldą, laužė duoną ir davė mokiniams, kad išdalytų žmonėms. Jis taip pat liepė visiems padalyti tas 2 žuvis ir visi privalgė iki soties. Jie dar pririnko 12 pilnų pintinių duonos gabaliukų ir žuvies likučių, o valgytojų buvo 5000 vyrų. Girdėjote viešpaties žodį. Šlovė tau, Kriste. Norėčiau pasidalinti dviem mintimis. Pradžioje skaitėm, kad Jėzus pamatė didžiulę minę ir jam pagailo žmonių. Tas žodis pagailo gali atrodyti, kad na štai iš kažkur tai tarsi iš aukštai pažvelgęs viešpats mato žmonės ir mato jų vargą, dar jis ir pasigailė ir tarsi kažkoks didelis geradaris ateina, kad šiek tiek padėtų, kažkokią tarsi išmaldą duotų. Iš tiesų tas pagailo, tai ką mes verčiame lietuviškai pagailo, ženklina daug daugiau ir daug giliau. Tai reiškia atjautą, įsijautimą, arba kaip lietuviškai sakytume, būt kieno nors klumpėse, patirti iš vidaus tai, ką žmogus išgyvena. Manau, kad tada, kai šeimoje arba susirga vaikas, mama ne tik, kad pagaili jo, bet kenčia kartu, todėl, kad vaikui skauda. Bet toks yra viešpats, kuris kenčia kartu, kuris įsijaučia, kuris žino, kaip mes gyvenam, jis žino, ką, kad kenčiam, žino, kad sergam, žino, kad mums reikia jo pagalbos. Ir antra mintis su duonos padauginimu. Jau Senajame Testamente tauta, žydų tauta keliauja iš Egipto ir dykumoje nebeturi maisto. Ir ten Dievas duoda jiems manos, o kaip vadina duonos iš dangaus. Iš tikrųjų didžiulis stebuklas. Tai, ką skaitom čia, taip, tai yra stebuklas. Bet jisai daug paprastesnis. Jėzus paima tą duoną, tą žuvį, kurį jam atneša, viskas čia vietoje, ir jis tiesiog laimina ir dalina. Ir stebuklas tai, kad to nedaug užtenka tokiam dideliam būriui. Ir būtent tuo mes galim sekti Jėzų. Jeigu kas nors lieptų, padaryk stebuklą ir pamaitink visus, arba padėk visiems, sakysim, mes visiškai nepajėgus tą padaryk. O jeigu pagalvotume, ar galiu pasidalinti tuo, ką turiu, galbūt labai nedaug, gal 2 žuvis, o gal 1 ten turiu, gal 3 kepalėlius, o gal tik pusė. Mes laiką, supratimą, norą, išklausimą, daug kuo galiu dalintis. Ir būtent tuo mus kviečia viešpats juos sekti. Iš tiesų daug nelygybės, daug didžiulės nelygybės pasaulyje ir tarp asmenų ir tarp tautų. Vieni pertekia visko ir nebežino, kokios dar prabangos įsigalvo. Ir kitiem nėra būtiniausių dalykų. Kaip spręsti visą tai? Ar kažkokią prievartą, statymais, ar nežinau, policija ar privartinių dalinimų buvo bandyta, bet prieita prie dar didesnės neteisybės. Ko gero, nėra kito atsakymo, kaip tik tai turėti tą nusistatymą, kurį Jėzus turėjo, tą artimo meilę, į kurią jisai kvietė, tą įsijautimą į kitą
ir tada bus svarbu mums kiekvienam iš mūsų atsiliepti į artimo rūpestį, į artimo stoką. Taigi trokšdami, kad Kristaus šviesa apšviestų mus visus, maldaukime Dangaus Tėvą pagalbos. Atsakysime, parodyk mums viešpatie savo gailestingumą. Šventasis Tėve, meldžiame už tuos, kurie tave pažįsta tik proto šviesa. Tai bus jie praturtinti ir tavo Sūnaus Evangelijos šviesa. Parodyk mums viešpatie savo gailestingumą. Pažvelk į visus, kurie nepriklauso bažnyčiai, bet gelbsti žmonės nuo kančios ir vargo. Te atranda jie Kristų, kuris yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Parodyk mums viešpatie savo gailestingumą. Padėk visiems nuoširdžiai išpažįstantiems savo religiją. Pasiekti nuostabią Kristaus šviesą. Parodyk mums viešpatie savo gailestingumą. Apvalyk savo tikinčiųjų širdis, kad vis geriau tave pažintų. Parodyk mums viešpatie savo gailestingumą. Būk gailestingas mirusiems ir leisk jiems dalyvauti tavo išrinktųjų garbėje. Parodyk mums viešpatie tavo gailestingumą. Maldoje prisimename ir visus, kurie pirmose eilėse padeda ligoninėse, slaugos namuose, kad juos lydėtų viešpaties malonė, nepritrūktų jėgų ir ligoniai rastų sveikatą. Parodyk mums viešpatie tavo gailestingumą. Dieve, tavo Sūnus atėjo, kad mus visus išgelbėtų. Suteik visiems tavęs ieškantiems ir tavęs dar nepažįstantiems savo šviesos, kad suprastų, kas tikrai yra gera ir visomis jėgomis to siektų. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Garbė tau Dieve visatos, kurie už tavo dosnumą turime duonos, kurie aukojame tau, ta žemės ir žmogaus darbų vaisius taps mums gyvybės duona. Garbė tau Dieve per amžius. Garbė tau Dieve visatos, kurie iš tavo dosnumo turime vyno, kurio aukojame tau. Tas vynmedžio žmogaus darbo vaisius taps mums dvasiniu gėrimu. Garbė tau Dieve per amžius. Skaitės broliai seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priauka, teiteik jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai, dvasinę naudą. Viešpatie, aukodami tai, ką esi mums davęs, mes gauname tave patį. Tad priimk mūsų atnašas, kuriomis vyksta tie garbingi mainai. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpats su jumis ir su tavimi aukštyn širdis, keliame į viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga, visur ir visada tau dėkoti, šventasis viešpatė visagali, Tėve amžinasis Dieve. Pasaulio tautoms tu atskleidai šiandien žmonijos išganimo paslaptį. Kristaus apsireiškimu žmogaus mirtingame kūne, tu mus iškėlė į jo nemirtingumo garbę. Todėl mes su angelais ir arkangelais ir su visa dangaus dvasų bendruomenė niekuomet nepaliausime tave garbinę giesmę. Šventas, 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 viešpats galybių Dievas,
Pilnas yra dangus ir žemė jo garbės, osana aukštybėse, garbė tam, kuris ateina Viešpaties vardu, osana aukštybėse. Tikrai tu Viešpaties šventas, tu šventumo šaltinis, todėl tave prašome šventosios dvasios gale, pašventink šias atšakas, kad jos mums taptų mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Tikai tik po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jūs ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tai tikėjimo paslaptis. Skelbiame Viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau Viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukė mus tarnauti tavo akivaizdoje. Dėkojame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia suteltų vienybė. Atmink Viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, su vyskupą Gintarą, su vyskupus kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Atmink mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk meldžiame mūsų visų ir leisk mums draugė su šventąja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir visais šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo jame, tau visą gali Dievę Tėvę su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Išganytojo pamokyti, jo paraginti, kreipkimės į dangiškąjį Tėvą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip ir danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ramumą apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus ateitymo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėkite ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada. Dėlydė jūs, dėlydė ir tave. Vieni kitiem palinkėkime ramybės. Dievo vienėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, suteik mums ramybę.
Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum mano širdį, bet tik tarp žodį ir mano siela pasveiks. Mes regėjome jo šlovę, šlovę Dievo viengimio sūnaus, pilno malonės ir tiesos. Malda prašant dvasinės komunijos. Malonusis Jėzau, tikiu, kad esi švenčiausiajame sakramente su savo kūnu ir siela, su dievyste ir žmogyste. Jame aš tave garbinu ir myliu labiau už viską. Ilgiuosi tavęs. Juk tu esi mano teisybė ir laimė, mano tikrasis gyvenimas. Negaliu šią valandą priimti tave švenčiausiajame sakramente. Dėl to, Jėzau, bent neregimų būdu ateik pas mane ir pripildyk mano širdį savo šventų dovanų. Tau viešpatie atiduodu visą save. Aukoju savo kūno ir sielos jėgą su tokiu nuoširdumu ir dėkingumu, kaip tai daryčiau priėmęs švenčiausiąjį sakramentą. Trokštu visuomet su tavimi būti, tau dirbti, tau kentėti, tau gyventi ir mirti. Neleisk man viešpatie nė valandėlės nuo tavęs atsitraukti ir tavo malonę prarasti. Būk man mokytojas, vadas ir globėjas visą mano gyvenimą. Amen. Melskimės, visagalį Dievę, tu atsiprink mūsų gyvenimą, šventųjų paslapčių galybę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Jėzau, tegul viešpats stiprina ir savo įsikūnijimu, ir savo pasilikimu švenčiausiame sakramente, bet taip pat savo žodžiu, kuris visuomet prabyla į mūsų per šventąjį raštą. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Garbė viešpaties vardui. Dabar ir per amžius. Ta padeda mums viešpats. Dangaus ir žemės kūrėjas. Ta palaimina jūs visagalis Dievas. Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Telydi jūs viešpaties malonę. Dėkojame Dievui.